Gyvenimas buvo saldus, saldus kriaušių pavėsi. Aš laimingu tą laikau, kurio gyvenimas sėkminga pabaiga. Jau pasakiau, tikiuosi tai įvykdysiąs. Answering, speak me, thy whole honest mind. Honest it is, and whole it shall remain. Is the some timid vow that baits thy pride? I am no fool, and speak my flat resolve. Had Priam won, what state would he have kept? His floor had been well damasked, like enough. Then fear not the mankind's censorious tongue. Nathless, the people's voice is very strong. That he, whom no man envies, had no grace. A woman may not hanker after war. Defeats is calmly on the fortunate. Dost prize the victory in such cheap strife. Be gracious, grudge me not the mastery. Jei taip jau nori, tai atriškit man kas nors sandalų, kojams bevergaujančių raiščius, ir lai nežiūri į mane su pavydu dievai, pamatę vaikščiojantį purpuru. Užteks jau apie tai. Belaisvę šią priimk maloniai. Ji, didžiausias turtas Trojos, karių padovanotas ėjo su manim. Kadangi tau pasižadėjau paklausyti, einu į rūmus mindžiadamas purpurą. Hearken to me, Cassandra, get thee in, since of his mercy Zeus had housed thee here, appointing thee to take thy place in part, with washed hands for him, our Lord of wealth, among my goodly train of servitors. Jau net akmenės vaikas kitados, parduotas gavęs vergo duoną valgyti. Į kam likimas tokia vergo dalį skirs, geriau bus nuo seniai turtingame name tarnaut. Mat, kas įgyja turtą nelauktai, tai žiauriai elgės su vergais. Pas mus ne taip. Jau laiko neturiu ilgiau už durų gaišt. Skubu, jau rūmų vidury prie židinio, aukoms paskirtos avis ruošiamos papjauti. Net mes nesitikėjom tų džiaugsmų sulaukti. O jei tu ką darysi, tai daryk to jau. O jei tu mūsiškė nesuprantama kalba, lai senis viską tau paaiškins rankomis. Oh, she's mad. Or some distempered mood is on her. She, a prisoner torn from ruined Troy, must champ away her rage and blood, or she learns to bear the curb. She floats me. I will waste my words no more. O varge, varge, baisusis nujautimas, su kuriais ir vėl kankina mane sukdamas. Ojoj, ojoj, ar matote? Štai sėdi prie namų vaikai, neaiškus lyg sapnų šešėliai per miegus. Nužudė juos saviški, o nesvetimi. Jie laiko rankose vaja savas mėsas, savuosius vidurius ir širdį savąją, o viską valgė jų tėvas. Kai baisu, už tai kai koks atkeršys liūtas, nors bailus namis atavis lovai bilinėjantis, atkeršys mano ponui tik sugrįžusiam. Sakau aš ponui,
vergiama dabar esu. Laivyno vadas Tros iš didžios pilies griovėjas net nenutakė, kad baisi kalė belaižant jam kojas, skliaudžiantis lyg prakeiksmas ketina jį užgriūt. Kokia drąsa, žmona net vyrą nužudys. Ir kokiu žvėrimi reikėtų ją vadinti, gal gyvate baisaja, gal skiliolo gyvenančių ir jūrininkų žudančią, gal hado šventike aukojančią visus, net ir savusius. Begėdė šūkavo tarytum priešų nugalėtojas karys, o jie pamanė, kad dėl vyro džiaugiasi. O gal jūs manimi netikite? Nesvarbu, tai jau bus aišku. Greitai pamatysite, kad tik gražinėsiu. Gailėsitės manęs. Galėčiau amžinai užmerkti akis.